sveiki. Antra diena. Oi, man tai kažkaip karsta. Nėra moralės šiandien visai. Žiauriai karšta, žiauriai tvanku. Šiandien eisim šiek tiek lengvesnį. Minimaliai užsibrėžę. Jo, kol kas minimaliai užsibrėžę. Kai nueisim tą minimaliai, tada žiūrėsim, kaip liks jeigu. Nes šiaip vakar skundėmės, kad tas oras blogas, ten šalta ir panašiai lėjo, bet šiandien, kai saulė kepina, tai daug sunkiau. Čia visiškai kitokie vaizdai, negu kad buvom vakar. Visai kitaip eini per lytą upelį, čia va visur nuo uolų varva vanduo. Valanda iki krioklio. Dabar užkilom valandos ir 10 minučių maršrutą į kalną beveik. Nu dar neužkilom, dar yra kur kilti. Bet vieną trečdalį, manau, įveikėm. Vienos kryžkelės. Atėjom čia. Dabar eisim ten. Reikia čia į krioklio. Šiaip galim pakeliu, čia yra kažkokia tai, nežinau, pilkoji uola, ar kaip čia pavadinti. 15 minučių nusukimas į šoną. Tai vienu žodžiu, tai vadinasi dabar saiką leisimės po truputį iki dar vienos kryžkelės, tada iki krioklio, iš krioklio atgal ir namučių. Realiai mini ratukas. Palyginus su vakar, tai mini. Galėčiau parodyti, kiek vakar nuėjom, turiu žemėlą. Pradžios taškas, neskaitant atėjimo nuo namų, tada geltonų šiūnų čia, iki čia, tada mėlynas čia, čia, čia. Bet čia žemyn ir vėl aukštyn, čia iki čia, 15 km maždaug. Vakar. Na, šiandieną jaučiu kokie, nežinau, 4 gal. Molis. Ir slidus sakinys. Man tai nepatinka šitas maršrutas visai. Realiai vėliai kiek žmonių, čia vos ne pagrindinis turistų maršrutas. Žiūri daug vaikų. Sunkus. Drėgnas tas takas. Gal ir vakarykščiam maršrute būna daug žmonių. Tiesiog vakar mes išėjom per pačią liūtį. Nu gal, bet ta prasme vakar tai bent tai nežinai ir vaizdus, matai čia eina mišku, tai net nieko nematytų lipi lipi. Nu pradžia buvo graži, tas tau superis, kaip teka, tai gražu man buvo labai. Bet šiaip, nu, bet busim buvę, žinosim. Jau. Vis tiek verta. Ten koks vaizdas, tu pasižiūrėk, palipėk čia ant tos aikštelės. Va ta viršūnė, kurią galim lipti. Aha, pėda kaip aukštai. Bet nelabai norėčiau tam užlipti, labai. Bet ne šiandien.
ten važiuosim yra kryžius, nežinau ar matosi, ir ten galima užlipt, bet mes šiandien nepasiruošę tiek lipti. Matau žmonių ten lyg yra. Pasiekėm viršūnę, į kurią galvom net nelipt, bet užlipus taip atsipirko, matosi, tas visas lipimas. Viena pusė matosi kitas kalnas viršukalnė, o ja. Čia va, į kurią mes atsisukę sėdim, tai visas miestelis kaip ant delno. Šiandien pietums jautį. Mama, lygi tai čiūrų dienai. Nesidens fietus nuo kalno, aš tai nesidalinsiu su taip. Žinok, staiga alkana pasijutau. Nu va, kaip gerai. Teorės negrinai, taip valgyti užsimaniau. O, jodų jis ir bent vėl džemukas. Eik, tu kaip tau sekas, aš vietą medų gavau. Bet vėl sultinys. Ir migdolai. Daug vandens nedaug turim. Tik tai tiek va. Žinau, čia matai. Matai tu? Uh-huh. Nu jau garuoja. Matas. Viskas pavalgėm, apsiniaukį. Jo, ten pasižiūrėtas vyksta. Judėsim dabar žemyn. Kažkaip geriau jaučiuosiu tu. Nu, aš tik, jeigu vandens rastėm, kuris spilt vandens. Bet nebus. Tai tada būtų mano moralė gera dabar. Vandens kažkaip nėra, tai jį nori sėti namo. Gerai, judam. Pusiau keliai kaip ir jau, nu, jau į antrą pusę gerokai. Jo, čia tokia trobelė kaip parduotuvė. Maistą ten verda, sriuba, dešinėlės, dar kažką žmonės. Kavinė, vandens vienas sėdi. Nes aš jau galvojau iš krioklio semtis, bet man uždraudė Martynas. Nes buvom va čia va prie krioklio, dabar nusileidom čia, čia ta kavinė ir piknikai vyksta. Ir tada liks kem minučių žemyn ir tada namo ten irgi. Nu taip per pusantros valandos gal grįšim kokio. O dabar kiek valandų? O dabar mes turim pusę šešių. Nu tai va, aštuntą kokią grįšim. Tai kaip vakar lygiai taip pat. Mums lips pusliptis, vandenų paužka.
Nu viskas, Martynas susidėjo visas kameras. Čiupo už džiuvėsėlių, paskutinio indelio džemo. Ir sakė, daugiau nieko nebefilmuos, tik tais eis ir valgys.